Parkerio likimas. Jis reiškia, pradėjo vartyti muziką kaip niekas. Paprasčiau papasakosiu, jeigu anksčiau improvizuodavo žmogus išgirsta melodiją ir tą melodiją varijuodavo. Jo? Tai jis pradėjo naudoti harmoniją. Ir pradėjo naudoti harmonijas, nu gal biškai sudėtinga. Jeigu jie, sakykime, ten bliuzė buvo tokia viena gama tiesiog, o jeigu moki vieną gamą, vadinasi pentatonika, bliuzė gama, tai tu gali tada improvizuoti, apie harmoniją negali nebegalvoti. O jis pradėjo ne tik tas bliuzo gamas naudoti, alimentarės kiekvieno akordo gamas, dermės pradėjo naudoti, pradėjo frazuoti. Taip, kaip džiazas įsilieja į popkultūrą. Pirmiausiai, be abejo, į Amerikos popkultūrą. Na ir atsirado improvizacijos elementai ir Europos kultūros. Karina Germo, manai pademonstruos keletą dalykų. Dabar vieną iš populiariausių šiuo metu pasaulyje Sam Smitho kūrinys, vadinasi